brolis Juniukas ir sesuo Elenitė. Tėvai numirė ir jodu išėjo iš namų laimės ieškoti. Buvo vasara, saulė kaitino. Juniukas ištroško norėtų gerti, bet upelio nebuvo arti. Eidamas keliu, jis pamatė smilį įmintą arklio pėdą, pilną vandą ir sako seseriai. Elenitė, taip norėjai gerti. Aš išgersiu vandeniu iš tos pėdos. Negerk, broliu, kumeliuku paversi. Nuėjo toliau. Jonukas pamatė jaučio pėdą, pilną vandens, ir panorėjo jį išgerti, bet Elenitė vėl. Negerk to vandens, jautuku paversi. Nuėjo toliau, Juniukas trokška nebepeina. Jis pamatė smilį avinuko pėdą ir nebeklausdam sesers, išgėrė iš jos vandenį. Sesuo tik žiūri, kad brolio nebėra, da apsidairė ir pamatė brolio vietų aviniukas. Ji ilgai verkė apkabinus avinuką už kaklo, bet tas verksmas nieko negelbėjo. Brolius pasiliko avinuko. Eina jį toliau avinuką vedina. Apie vakarą priėjo karalius rūmus. Tarnai, teikit čia. Turiu jums užduotį. Pliukite ant sienų ir praneškite man, kas ten guli. Pone, ten guli maža mergytė su avinėliu. Atveskite man tą mergitę. Karalius patyręs, kad ji yra našlaitė, ryžios ją užauginti. Ir taip ji pasiliko karalius rūmuose. Po kiek laiko karalius užsimanė pjauti avinuką. Karaliu, prašau, nepjauk avinuko, nes tas avinukas mano brolis. Karalius iš pradžių nenorėjo tikėti, bet paskui paklausė jos. Ir paliko jai avinuką. Praėjo keletas metų. Elenitė užaugo. Buvo liekna, graži, gera mergelė. Karaliui ji labai patiko ir jis veda ją. Bet ten pat gyveno laumė ragana, kuri baisiai norėjo, kad ją vestų karalius. Toji ragana dabar Elenitė labai pavydėjo. Žūtbūt ryžos jai galą padaryti. Vieną kartą Elena ėjo maudytis. Laumė ragana stūmė ją vandenin, o pati apsitaisė jo rūbais ir nuėjo į karalius rūmus, norėdama užimti Elenos vietą. Elena išstumta vanden, neprigėrė, bet pavirto auksu koja. Laumė nuėjusi į rūmus, apsimetė ligoniu. Ji atsigulė luvon ir tarė karaliui. Kai man įguso tas avinas, liek jį susimildamas papilti. Ar tu kleri? Nori avinuką pjauti? Tu džiug visada sakydavai, kad tavo brolis Joniukas ir taip to soji myli. Aš tuomet vėla buvo, aš tyčia taip sakiau. Argi avinas bus mano brolis. Aš dabar sakau, jeigu to avino mėsos negausiu, numirsiu. Karalius jai sako, kad šiaip jau avieną valgytų, bet laumė vis sakos negyvensianti, jei karalius to avino nepapjausės. Karalius labai gailėjo avinukų ir nepjovė. Tik jam labai keista išrodė, kad jo pati, kuri avinuką taip mylėjo, norėjo mėsos pavalgyti. Avinukas suprato, kad laumė nori jį pjauti. Nuėjo ant krašto ežero, kuriame buvo jo pragėrusi sesuo, ir taip ėmė dainuoti. Elena sese, Elenitė, Elenitė, zada ponulis, mana pjauti, mana pjauti. Tau visi pergarius, mėlus kalanda. Varom. Jau visi tenai, mėlus kalanda. Varo
geldas mazgoja laume ragana. Avine, broli, avineli, avineli. Pasaki ponulu karalunu, tego soshoka visa sožu, tego nu mezga šiokotinka, tego pagauna apsupaja. Pone, mes girdėjome avinuką dainuojant ir žuvelė jam iš vandens atsakant. Karalius rytojaus dieną atėjo ant ežero krašto ir palinto po krūmu, kad jo avinėlis nematytų. Avinukas vėl atėjo ant ežero krašto ir vėl dainuoja. Elena sese, Elenite, Elenite, mana pjaute, jau visi tenai Paulus galanda, dvaro mergelės geldas mazgoja, laume ragana, veselės leidžia. O sesuo jam iš vandens vėl atsakė, karalius viską girdėjo. Panajęs namo, sušaukė visą sodžių ir liepė dirbti šilklo tinklą, numaikštinęs tinklą. Tuoj liepė pagauti kuoją ištraukti iš vandens ir avinukas apvirto žmonėms. Karalius pažino savo tikrąją pačią, toj suprato, kad laume ragana ją buvo prigirdžius, norėdama užimti jos vietą ir liepė ją užmušti, o pats su Elena ir Jonu pasiliko gyventi rūmuose ir gyveno ilgai ir laimingai.